Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė. Ir šiandien jau antroji tema apie AliExpress pirkinius. Pirmąją galite kažkur čia pasižiūrėti kamputyje. Ir šiandien video bus apie rankenėlės, kurias užsisakiau iš AliExpress'o. Atėjo man 6, bet buvau užsakius 8. Labai gaila, kad netėjo odinės rankenėlės, būtų buvo labai įdomu pasižiūrėti, kokiagi ten jų kokybė. Bet sulaukiau 6, tai pasižiūrim, kokiasgi jos yra. Ir dar atskleisiu paslaptį, kad aš atlikau ir braižymosi testą, kad pasižiūrėti, kokiagi ta kokybė ne tik tais žiūrint išvaizdžiai iš estetinės pusės, bet ir kiek jinai galėtų, tarkim, atlaikyti kažkokio tai mechaninio poveikio braižymosi. Kaip ir praėjusi kartą, taip ir šį nenorėjau viršyti vienam pirkiniui 2 eurų, tai pigiausia rankinėlė berods ar 75 centus kainavo, brangiausia ar eurą 94 ar kažkas panašaus. Tai pradedam. Man ši rankinėlė mažiausiai patinka, nors nežinau, jinai pati lengviausia ir ji neturėjo varžtų pridėtų, tai labai labai negerai, nes visos kitos rankinėlės turėjo joms skirtus varžtus. Šita rankinėlė man labai patinka, nors ir lengvutė, bet atrodo ganėtinai kokybiškai nežiūrint, vat, čia iš vidinės pusės tokių tarpelių. Tai, ką žinau, visai normali kokybė. Šita rankinėlė irgi ganėtinai lengva, tokia daugiau gal klasikinio stiliaus, nėra jinai tobulai kokybiška. Yra tokių netikslių vietų, bet iš esmės sakyčiau, kad visai geras gaminys. Šitas spogiukas, šita pavali rankinėlė man labai patinka irgi. Kokybiška, viskas su jie yra tvarkoj, graži spalva, viskas labai gerai. Šita rankinėlė turi jau tokį svorį. Bet ji nėra irgi tokia tobula, yra šiek tiek pabraižimų matosi, tokių nelygių vietų. Na, šita, ko gero, sunkiausia rankinėlė. Tai šiaip viskas su jie yra gerai, tik vienoje vietoje gal keliose yra tokių šiek tiek įdaužimų. Bet pats išpjovimas, tai sakyčiau, visai geras. Tai va, mano įspūdžius matėte ir dabar labai įdomu pasižiūrėti, kaipgi tos rankinėlės atlaikys žirklių testą. Tai aš pabandysiu įbrėžti kiekvieną rankinėlę kažkur vidinę pusę, kad nelabai matytųsi ir žiūrėsim, kas iš to gaunasi. Nu, matosi, kad įbrėžta, bet pats dažas tai nenusivalė. Nu, blema, net nesimato iš tikrųjų. Aš jaučiu, kad čia yra įbrėžta, bet žinokit, nesimato. Man tai šitas kokybiškas atrodo labai rankinėlės. Gal va čia vidiniai pusiai. Nu, čia jau labai matosi, kad yra įbrėžta ir dažas jau taip pasivalęs, tai aš taip spėjau, kad ilgiau naudojant šitas rankinėlės jos gali labai greitai atrodyti nekokybiškai. Čia mano mėgstamos rankinėlės. Va, kaip matot, keletą kartų braižau ir beveik nesimato. Labai gerai. Pabandom čia. Įsibrėžė, šiek tiek matosi, bet dažas jisai nenusivalė. Tai labai labai irgi gerai padengta, viskas normaliai. Hmm.
Matot, kaip va, nusiema spalva. Nelabai man patinka, kaip atrodo, tai žodžiu. Šita įbrėžimams ganėtinai atsparios, ant šitų iš vis praktiškai nieko nesimato. Šita prasčiausiai atlaikė įbrėžimą, šita irgi gana prastai. Savo Instagram paskyroje sekėjų klausiau, kaip manote, kuri rankinėlė yra kokybiškiausia. Tai įdomiausia, kad daugiausia jūsų nubalsavot už tai šitą rankinėlę. Kai pas mane ji tame braižymosi teste užėmė paskutinę vietą. Taip pat po lygiai balsų surinko va šios dvi rankenėlės, tai jos iš tikrųjų ir buvo pačios kokybiškiausios ir jos yra iš to paties gamintojo. Na, o jūsų mažiausiai balsų sulaukė šioji rankenėlė. Tai man jinai iš pradžių iš išvaizdos nelabai patiko, bet aš, kai atlikau tą braižymosi testą, tai, ką žinau, gera kokybė. Tik tais vat minusas, kad neturėjo varžtų, va čia yra didžiulis minusas. Tai dabar įdedu savo bendrą lentelę, kur aš pažymėjau eilės tvarką, kam skiriu ten pirmą, antrą, trečią, ketvirtą, penktą, šeštą vietas. Pagal estetiką, pagal grožį ir pagal braižymosi testą ir susumavus, kuri rankinėlė yra kokybiškiausia. Tai viskas susumavus, šitas kleckiukas, šita apvalinė didelė rankinėlė, iš tikrųjų mano akimis jinai yra pati kokybiškiausia tiek vertinant, tarkim, patį išpjovimą, nes tikrai viskas lygu gražu, tiek ir pačius įbrėžimus, nes jų nesimato. Tai tikiuosi, kad jums šitas testas buvo įdomus. Jeigu jūs turite nusipirkę kažkokių rankinėlių iš AliExpresso, tai galite į komentarus įdėti nuorodas. Aš taip pat sudėjau visų rankinėlių nuorodas į aprašymą. Esu iš tikrųjų iš kelių sekėjų gavusi netgi nuotraukų atsiliepimų, kad labai patenkintos liko rankinėlėmis iš AliExpresso, tai įdomu, kokia jūsų patirtis. Na ir jeigu jums pasirodė, kad šis video yra naudingas, įdomus, tai nepamirškite laiką paspausti. Ir galite drąsiai siūlyti man idėjas, ką dar galėčiau, tarkim, užsakyti iš AliExpresso ir pasižiūrėti kokybę, tai nesidrovėkite ir rašykite. Tai kol kas tiek, ačiū, kad žiūrėjote, iki kito susitikimo. Iki!